Taip, Sąjūdžio Vilniaus pirmininkas, prašom. Gerbiamieji, jau trečia diena, kai Gruzijoje liejasi kraujas. Nužudyti žmonės, daugybė aukų, materialiniai nuostoliai. Pasaulis ir jo didieji tyli, tačiau mes 50 metų kentę komunizmo genocidą atėjome čia išreikšti savo nuomonę, pasakyti. Gerbiamieji, prašau minutės ir susikaupimo mintimi pagerbti žuvusiosius. Ačiū. Tegul Dievas būna gailestingas aukoms. Ir mes prašome, kad Dievas padėtų rusams jų valdžiai susiprasti. KGB-istas vyriausybės poste, jo mokinys prezidentūroje. Supraskite pagaliau, kam naikinami žmonės. Kuo jie nusikalto? Ir taip 50 metų iš eilės. Tai 90 metų iš eilės. Komunizmas pagimdė hitlerizmą. Ir kartu norėjo užkariauti 39 metais pasaulį. Už poros dienų mes prisiminsime Molotovo-Ribbentropo paktą. Ir susikaupę kalbėsime. Šiandien mes esame išvakarėse tų Lietuvai skaudžių minučių. Su mumis šiandien kenčia Gruzija. Teisingai čia kalbėjo gerbėmėjų mūsų atstovai. Artėja eilė ir kitiems. Rusai suras pretekstą paleisti ginklus į tautas ir vaidins nekaltosius. Ačiū, kad susirinkome. Ačiū jums, gerbėmėjai. Kviečiame visur ir visada visiems kovoti ir padėti gruzinų tautai, padėti Čečenijai, padėti Tibetui, padėti visoms tautoms. Ačiū, kad jūs su mumis.